Labas rytas, gerbiami kolegos, gerbiamas ministrė, žiniasklaidos atstovai. Ministrė, malonu Jūs matyti Liberalų sąjūdžio frakcijoje. Šiandieną pasikvietėme Jūs tam, kad aptartume gynybos srities aktualijas, bet visų pirma suprantama dėl to, kad liberalams neramu dėl tokių prieštaringų žinių dėl gynybos darbotvarkės pavasario sesijoje. Dar prieš kurį laiką Jūs viešai kalbėjote apie tai, kad naujojo poligono klausimui palaikymą Jūs turite, taip ir sakėte, balsų turiu, ir taip pat buvote apibrėžę tai kaip tą klausimą, kuris yra, banaliai nuskambės, raudonoji linija, bet iš esmės toks klausimas, kuris yra koalicijos išbandymo klausimas. Tai aš vertindama visą tą diskusiją, ginčus, kritiką Jums asmeniškai, kuris skambėjo per tuos porą mėnesių iš Jūsų mažųjų koalicijos partnerių, iš abiejų beje. Noriu ir pradėti mūsų susitikimą nuo klausimo, ar šiandieną tvirtai galite pasakyti, kad koalicijoje turite balsų Kapčiamiesčio poligono klausimui. Tai pirmas klausimas. Antras klausimas, jeigu nesate užtikrintas, ar esate kalbėję su kažkuo iš opozicijos dėl palaikymo? Ir trečias klausimas, jei šis klausimas tikrai yra svarbus, o mes sutinkame, kad gynybos srities darbotvarkė yra viena iš svarbiausių dabar, kodėl Kapčiamiesčio poligono įstatymas yra vis dar neregistruotas ir apskritai Jūsų srities įstatymai, darbotvarkė yra 13 jų, iš jų 8 neregistruoti. Tai nėra labai neįprasta praktika, bet visgi turint galvoje, kad buvo tarpsesijinis laikotarpis ir atrodo visas dėmesys į Jūsų sritį yra sutelktas, kodėl delsiama registruoti tos projektus. Prašau. Ačiū labai, gerbiama pirmininkė, dėkui už labai gerus klausimus. Ir tikrai nepaslaptis, kad gynybos tematika yra numeris 1 mūsų šalyje, kaip ir mūsų visame regione. Ir šiandien todėl susitikome pasikalbėti būtent apie gynybos tematiką. Tai atsakant į Jūsų klausimus dėl poligonų. Aš neatsisakau savo minties, kad koalicija reikalinga tam, kad gebėtų priimti sudėtingus, sunkius, bet svarbius Lietuvai sprendimus. Jeigu koalicija tai geba atlikti, galime dirbti. Jeigu koalicija to negeba atlikti, tada reikia daryti išvadas. Šiai dienai šiandien konkrečiai jau yra baigtas tarp institucinis derinimas Kapčiamiesčio poligono įstatymo, jis keliaus į vyriausybę ir artimiausiamis dienomis bus suregistruotas ir mes pamatysime Seime, kaip sakykime, seksis mums diskutuoti šią temą. Aš tikiuosi ir tikiu, kad koalicija po debatų, po diskusijų, kas yra normalu demokratiniai valstybei, ras sprendimą ir įstatymas bus priimtas. Visgi tikrai kviečiu ir opozicinės frakcijas palaikyti šitą projektą, užduoti klausimus, jeigu yra kažkokių tai abejonių, nes kalbėjomės ir su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcija, ir su Laurynu Kasčiūnu diskutavome apie poligoną, jis ir viešoje erdvėje yra išreiškęs palaikymą. Lygiai taip pat kviečiu liberalų frakciją užduoti klausimus ir prisidėti prie palaikymo, nes kai šnekame apie valstybės saugumą, manau, kad ne frakcijų ir ne opozicijos čia turėtų būti kažkokia tai takoskyra, o bendras matymas, bendras supratimas ir bendri sprendimai, nes šalis yra mūsų visų, o ne valdančiųjų ar opozicijos. Tad susitelkę bendrai mes tikrai galime priimti ir rasti geriausią sprendinį įstatymui, nes mes teikiame jį optimalų, bet visgi diskusijoje galbūt rasime dar kažkokių tai pakeitimų, tas yra normalu. Dėl įstatymų registravimo, tai tikrai nenorime turėti jokios skubos. Aš asmeniškai stengiuosi irgi pasižiūrėti tuos įstatymus, tikrai, kad būtų logika veiktų, derinamės tarp skirtingų ministerijų, skirtingų institucijų, tad planą turime, tas planas bus įgyvendintas ir įstatymai tikrai bus registruoti taip, kaip yra suplanuota. Dėkoju, aš dar kelis patikslinančius klausimus norėčiau užduoti prieš perduodamą žodį kolegom. Tai
mes, ministrė, jūs vertiname kaip, na, iš esmės labai konkretų žmogų, todėl dar kartą konkrečiai perklausiu. Ar šiandieną jūs esate užtikrintas, kad koalicijos partneriai, kurie pastaraisiais mėnesiais labai kritikavo jūs asmeniškai, Krašto apsaugos ministeriją, na ir visą procesą, konkrečiai dėl Kapčiamiesčio poligono, kad jie pakeitė savo nuomonę. Klausiu tai dėl to, kad mes lygiai taip pat galvojame, kad svarbiausi gynybos klausimai, jie nėra pagal frakcijas neturėtų dalintis kažkaip. Tai, na, visi turėtume suprasti, kad čia yra ne vieta, kur pigius politinius taškus reikėtų rinkti, ar ne? Tačiau jūs buvote labiau ne opozicijos kritikuojamas, o Nemuno aušros, Valstiečių žaliųjų frakcijos, dėl to, kad neinformavote koalicijoje, dėl beje to, kad neinformavote ir Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto laiku, tik tai maždaug po mėnesio atėjote į NSGK, kas jau parlamentinės kontrolės formate yra negerai. Jūs palikote labai daug erdvės tiems, kurie linki, kad mūsų gynyba būtų silpna, jiems veikti. Tai ar matote savo klaidų padarytų ir ar pavyko per tą laiką šiek tiek apraminti aistras ir pasiūlyti gerus sprendimus bendruomeniai, kuri taip pat, na, matyt, nebuvo tinkamai informuota nuo pat pradžių? Ačiū, kad vertinate mane kaip labai konkretų žmogų, todėl aš ir neskubėjau nei į NSGK, nei į frakcijas, kadangi bendraujant su bendruomenėmis mes girdėjome jų lūkesčius ir bandėme rasti teisinius mechanizmus, kaip tuos lūkesčius atliepti. Dabar, kadangi mes jau turime sukurtą mechanizmą ir kompensacinį, ko anksčiau Lietuvoje nėra buvę, turime ir tam tikras išlygas, sakykime, galbūt atlieptus lūkesčius manevro teritorijoje, ne poligono manevro toj teritorijoje, sudėlioja labai aiškius mechanizmus, kaip turime veikti, drąsiai galime eiti kiekvieną frakciją, ką dabar ir darome, ir juos pristatinėti. Jeigu aš būčiau atėjęs anksčiau, jūs man užduotumėt klausimus, o kaip mes atlieptume žmonių lūkesčius, aš tų atsakymų būčiau neturėjęs. Dabar aš juos turiu ir juos pristatinėjame. Tad manau, bendravimas yra mūsų tikrai savalaikis, turint visus atsakymus. Ar tie atsakymai, na, ar tas projektas yra pats geriausias, mes nuspręsime Seime, diskutuodami turbūt, bet šiai dienai mes turime jau jį tikrai tokį labai aiškiai apibrėžtą. Todėl, sakau, mes nebuvo jokio noro skubėti su daliniais kažkokiais tai sprendimais. Dabar, kas liečia klausimą dėl, ar yra tikrai pozicijoje pakankamas balsų kiekis, aš tikiu, kad yra. Bet aš negaliu įtakoti žmonių nuomonių pasikeitimą. Aš galiu pateikti argumentus, aš galiu argumentus pakartoti 3 ar 4 ar 10 kartų, kiek tik tai reikia. Bet kaip bus, mes pamatysime balsavimo metu. Aš visgi, na, tikiu, kad bendrai Seime mes turėsime užtektinai balsų visam projektui priimti. O ar tie balsai, na, tų balsų, sakykime, užteks valdančiojoje daugumoje, mes pamatysime. Tai vadinasi, neteisybė, sako jūsų koalicijos partneriai, konkretus politikai, lyderiai kitų frakcijų, partijų, sakydami, kad jūs nebendravote apie poligono klausimą, neatsakinėjote jiems į klausimus ir kad jūs informaciją nesidalinote, kad jie nieko nežinojo, kad jie nemato pagrindimo būtinybės, nes tokie teiginiai viešai buvo išsakyti ne kartą, man pačiai dalyvaujant. Aš negaliu gal komentuoti kiekvieno asmeniškai, ar žmogus kreipėsi į ministeriją, ar į mane galbūt. Koalicijos partneriai, na, žiūrėkit, pagrindiniai. Tai aš suprantu, kad galbūt buvo nuoskauda dėl mano ligos, kad aš turėjau nukelti vieną susitikimą su koalicijos partneriu vienu ir gal tai įvyko kažkoks tai rezonansas. Kuriuo gal pasakysite? Nemuno aušra. Su valstiečiais buvom susitikę, buvo atsakyti į visus klausimus.
2 valandas 14 minučių mes diskutavome vieną temą, tai aš manau tikrai diskusijoje buvo atsakyta į visus klausimus, o su Nemuno aušra lygiai taip pat yra suplanuotas susitikimas, dar kol kas nebuvo. Pavieniai žmonės, kas kreipėsi, ypatingai to regiono Seimo nariai, jie visus atsakymus gavo, buvo tikslinama ir lygiai taip pat bendruomenė, Kapčiamiesčio ir Lazdijų savivaldybės bendruomenė uždavinėja klausimus ir ministerijai, mes atsakymus teikiam ir visos ministerijos, kiek aš esu informuotas, kiek pats mačiau, ir aplinkos, pavyzdžiui, ministerija irgi atsakymus teikia. Tad ta tokia, nežinau kaip tai traktuoti iš tikrųjų. Atsakymai yra teikiami, jeigu yra užduodami klausimai, o darbinė eiga su visom frakcijom yra susitinkama. Klausė Vitalijus Gailis. Ačiū ministrė už galimybę paklausti. Gynybos resursų agentūra. Šiandien krašto apsaugos sistemoje turbūt labai svarbus sistemos dalyvis ir pokyčiai agentūros valdyme įvykę. Naujasis vadovas pradėjo darbą. Ar agentūros vadovo paskirimo procedūra praėjo sklandžiai? Ar buvo kažkokių bandymų įtaką daryti dėl agentūros vadovo paskirimo ir apie tos bandymus informavote žvalgybos, kitas institucijas, kurios turėtų žinoti apie bandymą daryti jums poveikį skiriant agentūros vadovą. Ir kitas klausimas, ar esate perspėjamas žvalgybos institucijų apie politikus, kurie yra įtakojami ir kurie bando jūs įtakoti dėl sprendimų krašto apsaugos sistemai, konkrečiai poligono klausimų? Gavote žvalgybos institucijų perspėjimų kažkokių dėl rizikingų susitikimų? Kad gaunu žvalgybos institucijų perspėjimus ir įvardinimus, kai kuriais atvejais ir pavardėmis, tai taip. Ar aš gaunu visus perspėjimus, tai tikiuosi, nes to, ko aš negaunu, negaliu ir žinoti iš tikrųjų, bet tikiuosi, kad gaunu. Ir kai kuriais atvejais, kai kurios pavardės, kurios yra pažymose paminėtos, ten būna net ne prielaidos, o teiginiai. Tada aš ir klausiu, ar tie teiginiai turi seką, nes ar tai man, kad aš tai sužinau, tai aš nesu nei, kaip sakyti, yra kitos mūsų institucijos, kurios turėtų galbūt darbo tasą kažkokią turėti, tai tie klausimai užduodami ir atsakymai yra, kad taip, darbo tasa vyksta. Tai tikiuosi, kad žvalgyba teikia visą informaciją ministrui ir kol kas neturiu pagrindo abejoti priešingai. Dabar dėl įtakos paskirimui ar kitiems, sakykime, kokiam sprendimam, įsigijimam ir visa kita. Aš dar nebūdamas ministru, tik tai kandidatu, aš labai akcentavau momentą, kad nesu žmogus, kuris toleruoja korupcijos apraiškų. Ir mano tikslas yra, kad krašto apsaugos sistema, apskritai visa mūsų krašto sistema, sakykime, gynybos, būtų kuo mažiau politizuojama ir kuo mažiau būtų net regimybės kažkokių tai įtakų. Todėl tiek antrasis operatyvinis tarnybų departamentas, tiek kitos institucijos yra gavusios pavedimą aiškiai ir nedviprasmiškai įvertinti kiekvieną kandidatą. Imtis visų reikiamų priemonių, kad kuo mažiau būtų paskui kažkokių inscenizacijų. Dabartinis vadovas, jisai praėjus visą konkursą, kur buvo pateikta 58 berods kandidatai, jie susiaurinti iki 30 kelių, vyko atranka, kurioje aš nedalyvau asmeniškai, aš kalbėjausi su jau 3 finaliniais kandidatais, visi jie atitiko iš esmės keliamas sąlygas ir kriterijus. Visgi pasirinktas konkrečiai vadovas turėjo, dar tai pavadinsiu, degančias akis. Jisai iš karto pradėjo kalbėti apie vadybos standartus, apie korupcijos prevencijos standartus, apie efektyvumą pačios gynybos resursų agentūros, apie projektinį valdymą, kas yra ypatingai irgi svarbu. Tai aš labai viliuosi, kadangi žmogaus asmeniškai aš nepažįstu, aš labai viliuosi, kad tos kalbos virs realybę
Ir mes per lūkesčių laišką tą ir formuosime. Kad ne tik korupcijos prevencija mums yra svarbi, bet ir lėšų efektyvus panaudojimas ir, kad, sakykime, taip, greitis yra reikalingas, bet kad tai nekainuotų korupcijos kažkokia tai ten sąskaita. Kiek supratau, tarnybos patikrinusios jokių kažkokių tai neigiamų efektų nemato, nes priešingų atveju mes jo būtume nepatvirtinę. Man asmeniškai jokių įtakų nebuvo, kiek aš esu informuotas irgi apie jokias įtakas, tokias, kaip sakykime, grėsmės nesu informuotas. Ministrė, kadangi tarnybų klausimas ir jums teikiamos informacijos buvo paliestas, praėjusią savaitę buvo grėsmių nacionaliniam saugumui vertinimas, viešai paskelbtas, be abejo, jūs gaunate ir neviešą informaciją. Ir čia labai konkretus klausimas. Baltarusijos, Lukašenkos režimo tolimesnis suartėjimas su Putinu, bendradarbiavimas karinėje ir kitose srityse ir Kinijos didėjanti grėsmė Lietuvos saugumui. Šie du dalykai viešai žinomi, neviešą informaciją jūs žinote be abejo taip pat. Tai klausimas yra toks, ar būdamas ministrų kabineto nariu jūs apie tai kalbate su savo kolegomis ir ar, pavyzdžiui, premjerė galite kažkaip tai informuoti, kad ji nedarytų pareiškimų dėl draugystės su Kinija, dėl kažkokių tai jūsų socialdemokratų, vieni iš lyderių nuolat vis pakalba apie tai, kad reikėtų gerinti ar atšildyti santykius su Baltarusijos Lukašenkos režimu. Jūs būdamas pakankamai matomas socialdemokratų partijos narys, užimdamas tokias kertinės pareigas, ar jūsų balsas šioje srityje yra girdimas? Čia turbūt reikėtų jums spręsti, ar mano balsas yra girdimas. Aš tikiuosi, mano klausimas suponuoja, kad nepakankamai. Aš tikiuosi, kad yra girdimas, kaip ir visų tarnybų balsai yra girdimi ir tikrai premjerė ir visi, kas privalo gauti informaciją, tikiu, kad ją ir gauna. Niekas nekalba apie draugystės, kalbama yra apie santykių normalizavimą, stabilizavimą ir tai nėra būtinai kažkokia tai draugystė, bičiulystė ar kiti, sakykime, keliai. Kaimynus turim tokius, kokius turim, grėsmės mes puikiai suprantam, matome ir balionų kontrabandos grėsmė, niekur nedingusi, kaimynų nenoras, kai kuriais atvejais, dažnais atvejais iš tikrųjų, nenoras stabiliai, turėti stabilius, normalius santykius su kaimynais yra matomas ir apie tai yra šnekama. Lietuva kaip civilizuota, demokratinė respublika bando kaimynam parodyti, kad yra ne tik agresijos kelias, ne tik toks, mes turime gyventi vien tik per konfrontaciją, tačiau mes nedarome jokių nuolaidų. Mes sakome, kad žiūrėkit, yra galimybės normaliai sugyventi, bet viskas priklauso nuo abiejų pusių, ne tik nuo Lietuvos. Mes šiai dienai jokių nuolaidų Baltarusijai nesame padarę ir neplanuojame to daryti, kol pati Baltarusijos režimas nepradės keistis. Ministrė, bet ar tikrai yra galimybė normaliai sugyventi su Lukašenkos ar Putino režimu? Man jūsų toks pareiškimas skamba keistai. Mes nekalbėjome apie Putino turbūt režimą, mes kalbame apie Baltarusijos režimą, tai yra truputėlį skirtingi momentai ir apie Baltarusijos režimą mes iš vis šiai dieną nediskutuojam, nes ten nėra su kuo apie ką diskutuoti. Jeigu mes kalbam apie, sakykime, kažkokių tai santykių, galėtume kalbėti apie kažkokių tai santykių normalizavimą, tai pirmiausia, rusai, Putinas turi užbaigti karą Ukrainoje ir karas galėtų užsibaigti šiandien, jeigu Putinas to norėtų. Mes puikiai suprantame, kad jis to nenori ir tokios vizijos pas jį nėra, reiškia, su Rusija mes nelabai turime apie ką kalbėti. Tik tai aiškinti, kad taip, kaip jie gyvena, kaip jie mato pasaulį, nėra normalu ir mes to netoleruojame. Todėl investuojame į savo gynybą, todėl visą NATO investuoja į savo gynybą. Dėl Baltarusijos mes lygiai taip pat aiškiname, kad galima gyventi kitaip, negu juos galbūt ta pati Rusija verčia. Bet čia yra Baltarusijos suverenios šalies sprendimai, mes jiem
nuolaidų, kartojosi, nedarom, visgi jų yra klausimas, kaip jie savo šalį kreips. Dėl Kinijos. Kinija taip yra šiai dienai grėsmė ir Rusijos įgalintojas, sakykime, karo, yra keliantis mums iššūkius valstybė. Ar mes norime turėti normalius santykius su Kinija? Taip, norime, bet tai vėlgi nuo tos pačios Kinijos priklauso. Taip, kad čia yra daug dedamųjų, daug klausimų, į kuriuos mes atsakymų šiai dienai negavę, bet tai nereiškia, kad tai pačiai Kinijai negalime sakyti, kad gerbėmieji galbūt galima tos santykius normalizuoti. Simonas Kairys. Ačiū už žodį, tai ministrė, du tokie klausimėliai. Vienas, jūs visgi nemanot, kad Baltarusija yra okupuota Kremliaus? Koks tada turėtų būti terminas jų egzistavimo, veikimo ir kaip tą šalį tada reiktų traktuoti? Mano vertinimu yra okupuota. Bet klausimą aš jau nuo pat pradžių turėjau kiek kitokį ir Dovilė Šakalienė, kada prieš jūs irgi ateidavo, mes siūsdavom signalą, kad mes tikimės daugiau. Ta prasme, suvokiant gynybos temos svarbą iš krašto apsaugos ministro, mes tikimės daugiau, kalbant ir iš principo apie stabilumą valstybėje. Ir man labai yra keista, kad tas poligono klausimas, Kapčiamiesčio, dabar taip yra ir jūsų lūpomis traktuojamas, kad, tai gerai, nebus Žemaitaičio pozicija palaikys. Bet nesant daugumos balsų tokiam klausimui, kaip vertinti tokią situaciją? Ar tai reiškia, kad nebėra koalicijos, ar tai reiškia, kad dar rimtesniai bėdai prispyrus koalicija neturės balsų, ar tai reiškia, kad nebelegitimi yra jau neformaliai, nelegitimi pati vyriausybė, nes tokiais klausimais koalicijos partneriai kalba visiškai kitą pusę. Ir kaip tada vertinti iš tokios perspektyvos? Kaip piliečiai pasitikės valdžia, kada nėra aišku, ar jį tokia yra. Taip, mes galim tų balsų įmesti, mes suvokiam svarbą, čia dėl to mes nesiginčijam, kažkuria prasme jūs ir teisus ir tą jaučiat ir dėl to turbūt turi tokį užtikrintumą, bet atsakomybės, legitimumo klausimas tiek egzistuojančios vyriausybės, tiek formaliai valdžios, ta tokia bendraja prasme, man kelia tokį klausimą. Ačiū, geras klausimas ir šioje vietoje aš linkęs būčiau nedaryti toli siekiančių išvadų, kol nematom rezultatų. Kiekvieną kartą aš pabrėžiu, kad atsiribojus nuo emocijų, nuo ten, sakykime, klausimų, kurių galbūt aš negaliu kartais ir įtakoti, ar tai politiniai, sakykime, labai tokie debatai kartais būna, visgi aš visą laiką žiūriu į balsavimo rezultatus. Ir kol kas visi balsavimo rezultatai rodo tai, kad esanti koalicija dirba stabiliai ir sprendimai yra priimami. Tad abejonių šioje vietoje aš kaip ir neturiu. Visgi aš neturiu krikštolinio rutulio, kad matyčiau ateitį. Todėl ir sakau, kad koalicija reikalinga tam, kad priimtų sunkius, reikalingus sprendimus. Kol kas tai vyko. Tikiu, kad tai vyks ir toliau. Visgi apeliuodamas į tai, kad gynybos tema nėra tik tai vienos ar dviejų partijų ar frakcijų tema, o viso parlamento svarbi dedamoji, tai aš tikiu, kad bendrai susitelkę mes sprendimus priimsim. O kuriais balsais bus priimta, kaip bus nuspręsta, tada po to ir darysime kažkokias tai išvadas ar regimybės. Vitalijus, po to Jevgenijus. Dėl Baltarusijos, čia sudėtingas iš tikrųjų klausimas. Tarsi šiai dienai Baltarusijos režimas tikrai turi didelę įtaką iš Rusijos režimo. Ir spaudimą jie patiria savo norų, ne savo norų, bet jie patiria. Ir vertinti, ar tai jau yra okupacija, ar tai yra kažkoks toks jų bendradarbiavimas. Aš šitoje vietoje nenorėčiau to vertinti, aš manyčiau, kad tai turėtų vertinti politologai, diskusijose, įvardindami vienokias ar kitokias aplinkybės. Kaip krašto apsaugos ministras, mano tikslas, kad Lietuva bet kuriuo atveju
gebėtų saugiai gyventi, gebėtų apsiginti, jeigu to reikėtų. Ir pirmiausia, tai gebėtų parodyti nedraugams, priešams, kad negali būti net minties žengti koją į mūsų pusę. Vitalijau, prašau, tada Jevgenijus. Ačiū, tik patikslint, jūs neturit to krištolinio rutulio, kad spėti ateitį, bet procesai šiandien vyksta. Bendruomenės yra nuteikinėjamas prieš jūs. Gaisrus sukeltus jūsų koalicijos partnerių iš esmės važiuoja gesinti šalies prezidentas, jūs nuteikinėjama bendruomenė prieš kariuomenę. Tai viskas šiandien vyksta, nereikia laukti to balsavimo, viskas dabar vyksta, jau įvykti yra. Tai Kiekvienas Seimo narys turi turbūt teisę klausti. Kartais ta teisė klausti yra kažkodėl naudojamasi ne asmeniškai paklausti, o klausti per viešumą, kelti galbūt tam tikras abejonės. Tokia ta demokratija mūsų yra. Mano tikslas yra išsklaidyti visas abejonės, mano tikslas yra dezinformaciją paneigti informaciją ir man atrodo, bent jau ypatingai paskutinio apsilankimo Lazdijose metu, čia buvo praeitą savaitę, mes tikėjomės, kad bus pokalbis tikrai, kaip sakyti, įtemptas, visgi su atėjusiais žmonėm, kurie buvo dalis ir iš pačio Kapčiamiesčio, ir iš visos savivaldybės. Klausimai buvo aštrus, klausimai buvo įdomus, bet diskusija buvo normali. Tokia, kokia ir turi būti civilizuotai demokratiniai valstybei. Taip, kad aš tikiu, kad pavyko atsakyti visas abejones, kurias galbūt politikai kelia ir nepagristai viešoje erdvėje. Galima kelti tiesiogiai paklausus ministro ar susitikus Seime. Bet ministrė, toks tikslas ir yra. Kiekvienas Seimo narys turi teisę kelti klausimus, bet ne kiekvienas Seimo narys yra jūsų koalicijos narys. Ir tai, ką jūs sakote, tiesiog patvirtina, kad koalicijos nesieja bendras požiūris į saugumo ir gynybos klausimus. Kad gynybos srityje jūs jau dabar esate, iš esmės, mažumos vyriausybė. Nes garsiausia kritika, skaudžiausia jums asmeniškai, visai krašto apsaugos sistemai kritika skamba iš jūsų koalicijos partnerio. Jevgenijus Šuklė. Gerbiamas ministrė, suprantama, kad dabar visas dėmesys poligono projektui, bet norėčiau paklausti dėl kitų irgi labai svarbių objektų Lietuvoje. Visagino savivaldybės teritorijoje prie pat sienos su Baltarusija, vos už 1 kilometro, turime strateginius pavojingus objektus, uždaromą atominę elektrinę, o taip pat ypač pavojingų radioaktyvinių atliekų saugyklas. Tai kalbant apie valstybės saugumą, man atrodo, mes dažnai pamirštam, kad turim tokius objektus mūsų šalyje. Tai norėčiau paklausti jūsų nuomonės, ar pakankamas dėmesys skiriamas ir gal papildomos priemonės planuojate, kad užtikrinti šitų objektų saugumą? Kiek aš esu informuotas, visi procesai lyg ir vyksta pagal planą, pagal galiojančias tvarkas ir sutarimus. Jeigu kiltų kažkokie tai poreikiai, regimybės, kažkas netitiktų mūsų, sakykime, saugumo krypties, tai tikrai reaguosime papildomai. Bet šiai dienai aš kažkokios indikacijos, kad reikėtų intervencijos, neturiu. Tad darome išvadą, kad viskas vyksta darbinė tvarka. Dar norėčiau sureaguoti dėl diskusijų, dėl, sakykime, kritikos. Aš galvoju, kad mes tą kritiką galime įvairiai vertinti. Aš galvoju, kad diskusijoje gimsta visgi ta teisingi patys geriausi sprendimai. Tad diskusijos, ar tai galime ir kritiką galbūt vadinti, aš tikrai nesibaiminu. Svarbiausia, kad sprendimai būtų priimti. Ir čia mes pasižiūrėsime po balsavimo rezultatų. Simonas Gentvilas, po to Arminas. Ačiū ministrė, šiaip iš tikrųjų remiam, aš bent asmeniškai matau politikos testinumą, atsisakymas Embraer lėktuvo pirkimo irgi rodo tokį opozicijos keltų klausimų išgirdimą.
Bet gal porą tokių refleksijų gal galėtumėt papasakot. Jūsų kolega, susisiekimo ministras, vykdo Rail Baltica projektą. Tarp Vilniaus ir Kauno ten planuojama išimti 2,5 tūkstančio sklypų visuomenės poreikiam, 1700 hektarų privačios nuosavybės. Jūsų projektas yra žymiai mažesnis. Dėl Vilniaus Rail Balticos ir Kauno jungties 0 reakcijos. Bet dėl jūsų projekto reakcija žadina Igno Vėgėlės būriamos partijos centriukas, tai yra jūsų koalicijos partneriai Remigijaus Žemaitaičio. Ir mes tiesiog norim išgirsti jūsų aišku atsiribojimą nuo šitų veikėjų, nes man atrodo, jūs įsileidote į Lietuvos valdymą valstybės kenkėjus, prorusiškas partijas ir pavyzdžiui, jeigu Vokietijoje būtų įleista AfD į valdančiąją daugumą, tai aš tikiu, Lietuvoje brigados neatsirastų, nes jinai jau dabar skelbiama kaip teroristinė organizacija. Ar jūs jaučiatės jaukiai, kad Remigijus Žemaitaitis, turėdamas ministrus, kurie nešdavo pinigus grinaisiais, susijęti bendrom paslaptim, gauna informaciją iš slaptųjų koridorių, važiuoja į Vengriją, ta pati Vengrija, kuri dabar atiminėja ir suiminėja bankininkus. Tai ar jūs nesijaučiate, kad įleidote vilką į vištidę su valstybės paslaptimis? Jūs balsus gal ir gausit, bet šiandien iš valstybės pogrindžių nešamos paslaptis ir vežamos mūsų valstybės priešam. Tie, kurie yra prieš Ukrainą. Ir vienas iš pavyzdžių yra, aš konkretų klausimą norėčiau užduoti. Nemuno aušros modus operandi yra daryti valstybinius auditus, ir kurie baigėsi iš tikrųjų labai menkom išvadom dėl Igničio, dėl LRT. Išpučiamas burbulas, kita vertus, iki mega skandalų reikalaujama atstatydinti vadovus, radikalios pataisos ir sekantis taikinys būsit jūs, nes tuoj valstybės kontrolė teiks išvadas dėl krašto apsaugos finansavimo. Ir sekantis žingsnis bus, kad greičiausiai bus rasta kažkokie minimalūs, kaip ir visose institucijose, pažeidimai, pataisimai, bet tai bus išpūsta iki nepasitikėjimo krašto apsaugos finansavimu ir jūs būsite tas taikinys. Čia yra jau įgyvendinta schema su LRT ir Igničiu, bet taikinys sekantis būsit jūs. Tai mes kaip opozicija siūlom jum paramą, bet mes norim girdėti su ta parama, kad jūs adekvačiai vertinat situaciją, nes šiandien jūs turite valstybės priešus užantyje. Ačiū. Aš gal, gerbiamas Simonai, nevertinsiu jūsų pasisakymų, ne klausimo, o pasisakymų, kadangi ar mes turime valstybės priešų parlamente, turi įvertinti valstybinės institucijos pažymomis ir aiškiai identifikuoti. Jūs teigiate, kad nešamos paslaptys, tai čia yra toksai, tokia toli siekianti išvada, man atrodo. Tai jeigu tokią informaciją valstybės institucijos atsakingos už saugumą ir stabilumą pateiks, mes tada galėsime daryti išvadas. Kol kas tai yra jūsų, turbūt, kad asmeninė nuomonė. Aš truputį pertrauksiu. Tai ne mano asmeninė nuomonė, bet VSD neišdavė teisės Remigijui Žemaitaičiui gauti slaptą informaciją. Dėl to Saulius Skvernelis priėmė sprendimus, kuriuos priėmė. Tai ne mano asmeninė informacija. Neišduoti kažkokio vienos ar kitos pažymos ir tai susijęti su paslapčių išnešimu, tai supraskim, kad tai yra labai jau jūsų tokia kardinali ir labai jau toli siekianti išvada. Mes turėjome diskusijas ir NSGK komitete dėl tam tikrų ir juridinių subjektų, kodėl jiems buvo išduota viena ar kita pažyma ir supratome, kad ten nėra jokio kriminalo, o tiesiog tam tikri techniniai sprendimai. Tad šitoje vietoje aš niekaip neinterpretuosiu jūsų pasisakymo, o dėl valstybės auditų aš nemanau, kad mes turime bijoti auditų. Krašto apsaugos ministerijoje aš pats esu inicijavęs auditus tam, kad suprastume, kaip yra administruojami, tie patys, pavyzdžiui, broko atvejai. Kad broko vystant infrastruktūrą pasitaiko ir tai yra dėja, bet proceso dalis, tą mes turbūt visi puikiai suprantame. Klausimas yra, kodėl vieno ar kito atveju tam tikri procesai užtrunka labai ilgai arba taip labai keistai, sakyčiau.
Tai tą mes auditus pasidarysim, įsivertinsim, nekaltų paieška bus, o tam, kad normalizuoti ir standartizuoti procesus, kad kuo mažiau paskui kiltų klausimų. Tai aš tikiu, kad valstybės kontrolė lygiai taip pat įvertins esamą ir buvusią situaciją, pateiks savo išvadas ir pagal tai mes matysime, nes jeigu ankstesnių institucijų auditai rodo, kad, sakykime, lėšos neypatingai tikslingai buvo naudojamos, tai turbūt į tai reikia atkreipti dėmesį. Ir tai yra vadovybės irgi klausimas. Ministro aš esu 100 dienų. Tai aš nesikratau atsakomybės, bet mano darbas yra užtikrinti, kad ne visai galbūt korektiški, sakykime, veiksmai nesikartotų ir keistusi pats tiesiog valdymas. Kad kuo mažiau būtų vienasmenių sprendimų ir panašiai. Ir kad lėšos būtų naudojamos, ko mes visi norime krašto apsaugos sistemoje, ir skaidriai, ir efektyviai. Tai aš tikiu, kad valstybės kontrolė, auditai ir kitos formos padės tai pasiekti. Klausia Arminas, po to Viktoras. Ačiū Viktorija, ačiū Jums, ministrė, kad lankotės frakcijoje, kad maksimaliai konkrečiai stengiatės atsakyti visus užduodamus klausimus šioje frakcijoje ir kaip matot, klausimų apie Kapčiamiesčio poligoną svarbą ir netgi tuos būdus, metodus, kaip vyriausybė, ministerija bando spręsti iškilusius klausimus ir problemą šioje frakcijoje. Nelabai jų ir yra, kaip ir apie kitus poligonus, nes iš tiesų liberalai puikiai supranta tą ir svarbą, ir reikšmę, ir būtinybę šitus projektus vykdyti. Aš norėčiau paklausti Jūs apie finansavimą, apie lėšas. Priimtas biudžetas ir kažkaip tas klausimas nurimęs, kaip prisimenat, ministrė, būtent mūsų frakcijoje mes pakankamai aktyviai stengiamės padėti krašto apsaugos ministerijai, sistemai, kad finansavimas būtų užtikrintas ir maksimaliai didelis, suprasdami tą svarbą, kad nebūtų skirstoma įvairioms kitoms sritims iš būtent šios eilutės. Ir kažkaip visiškai tai yra nurimę. Tai ir norėtųsi išgirsti, ar su tuo finansavimu klausimą išspręsti, jisai tinkamas ir nebus atimamas į kitas sritis, į kitas eilutes, tuo labiau atsižvelgiant, kad aš esu įstikinęs, kad išmintingai ministerija ir visa sistema, kariuomenė turės peržvelgti tam tikrus planus, programas, projektus dėl ginkluotės įsigijimo, atsižvelgiant į naujai prasidėjusį karą, turiu omeny artimųjų rytų karą, kur labai gerai matosi oro gynybos įtaka svarba, kaip ir žvalgybos ypatinga svarba, kaip ir kontražvalgybos ypatinga svarba. Tai neįsiplečiant dėl finansų, dėl lėšų. Ačiū. Ačiū. Labai platus klausimas iš tikrųjų, tai aš pabandysiu taip apriepti kiek įmanoma daugiau. Tai kontražvalgybą mes, kaip ir žinote, įstatymo pagrindų sustiprinome ir toliau stipriname, kad būtų galima atliepti naujai kylančias grėsmes ir reaguoti laiku, o ne paskui tiesiog liūdėti, kad kažkur kažko nespėjome ar nepadarėme. Tai čia turbūt viskas vyksta darbinė prasme ir kiek tenka bendrauti su žvalgybininkais, tai visą laiką girdima jų pageidavimai. Oro gynyba visada buvo akcentuojama, kad ne tik divizija, ne tik Vokietijos brigada, bet būtent ir oro gynyba yra mums kritiškai svarbi vieta. Ir neseniai pasirodė informacija, kad ir amunicija pildome sandėlius ir NASAMS baterija atvyksta šiais metais, yra suplanuota dar ir kita, kuri turėtų būti 28-29, tai tikiuosi, kad pramonė sugebės išpildyti šios mūsų užsakymus. Į Ukrainą šią mėnesio pabaigoje vykstu, tai irgi viena iš kalbų mūsų bus apie oro gynybą, ką matome Ukraina ir artimuosiuose rytuose teikia savo konsultacijas
ir pagalba, nes šiai dienai taip, Ukraina yra viena iš turbūt daugiausia know-how turinčių valstybių, kaip efektyviai ir pigiai, svarbiausia, atliepti tas naujas grėsmes. Tai šiuo klausimu yra dirbama ir reaguojama būtent į besikeičiančius pokyčius, bet tai, sakykime, tie pokyčiai mums nėra kažkokie kardinaliai nauji, nes oro gynyba visą laiką buvo viena iš svarbiausių dedamųjų. Valstybės gynybos fondas buvo irgi viena iš tų tokių kritikos, sakykime, čia gal taip objektų, kad atseit dabar asfaltuosime visą Lietuvą už tus. Akivaizdu, kad taip neįvyko, akivaizdu, kad irgi čia kažkokių tai pokyčių kardinalių nėra įvykę, viskas yra protingumo kriterijaus ribose, pagrindinės lėšos yra skiriamos tikrajai ginkluotė įsigyti, tai tikrajai kariniam pajėgumui kurti. Dabar, ar finansavimas yra tinkamas, tai šiai dienai jis atliepia keliamus lūkesčius, bet be abejo infliacija, pramonės apkrovimas, kainas kelia, didina, keičia ir turime diskusijas dėl tolimesnių projekcijų. Ir tikiuosi, kad, kaip sakyt, čia jau vėlgi, čia yra visos valstybės pajėgumų, ekonominių pajėgumų klausimas. Dalyvavom ir SEIFO programoje, dalyvavom ir kitose europinėse programuose, kur stengiamasi vėlgi integruotis ir gauti papildomus finansinės eilutes. Kalbamės ir Baltic Security Initiative Amerikoje irgi buvo diskusija, ar bus ar nebus, kaip matome, yra viskas patvirtinta. Taip, kad tie visi darbai vyksta, kariuomenės poreikiai visada yra maksimalūs, sakykime taip. Ir jeigu turėtume didesnius finansinės eilutes, be abejo, nuo to blogiau nebūtų. Bet ar su dabartiniu biudžetu galime atliepti keliamus tikslus, tą darome. Taip, kad saugumo prasme, manau, kad dirbama kryptingai. Visgi turime neužmigti ir iki 30 metų projekcijas išlaikyti, bet galvoti ir kas bus po 30 metų. Viktoras, prašau. Ačiū. Nuo pat pradžios, nuo pirmojo susirinkimo Kapčiamiestyje, toks Jonas Ravinskas pasisakė, jau vyresnio amžiaus žmogus, kad tikrai poligonas yra reikalingas. Ir aš džiaugiausi, kad toks atsirado pilietis, kuris taip kalba, ir atsirado bendruomenė. Bet po to mes gavome ir jo pasirašytą raštą į visas frakcijas vasario 24 dieną. Ir kol kas jie mane informavo, kad kol kas jie neturi atsakymų, tik iš vienos frakcijos gavę, kad frakcija žiūrėjo. Kalba tame rašte vyksta apie tai, kad viskas yra gerai ir jūs paminėjote, dezinformacijai pagrindo atsiranda, kad kompensacijos vienoje srityje ir kitoje srityje, poligone ir mokymo grupėje toj yra labai skirtingos, dvigubai skiriasi. Ir jų klausimas yra, jeigu žmonės atsisakytų tų savo sodybų toje kitoje teritorijoje, kuri dabar įvertinta pigiau, nors turtas nuvertėja vienodai ir vienodai daug, tai jeigu jie atsisakytų, kodėl jiem neturėtų būti kompensacijos tokio pat dydžio kaip ir kiti, kaip ir kitoje grupėje. Kompensacijų vienodumo jie siekia ir atrodo, kad tai labai logiška. Dabar kitas yra 2 projektai jau registruoti Seime šiai sesijai apie tai, kad valstybė sutaupytų labai daug lėšų įrengiant poligoną, keičiant asmeninį turtą, asmeninę žemę arba asmeninį mišką, keičiant į valstybinį, kad jam būtų suteiktas valstybinis sklypas, kitaip sakant, valstybė savo poreikiam paima jo, atiduoda. Tai buvo taip pat pirminėme siūlyme to paties žmogaus, kada jis viešai kalbėjo. Ir mes tokį projektą su Simonu Gentvilu esame registravę, kad jį būtų galima pakeisti, bet kol kas jūsų reakcijos jokios turbūt nematėm, gal jūs nematėte ir to projekto, bet aš manau, kad galėtumėte ir čia dabar sureaguoti tam, kad nebūtų interpretuojama vėliau įvairiai ir skatinama dezinformacija, apie kurią jūs čia labai gerai kalbėjote. O apie tos komplimentus, kuriuos jums pasakėte, aš tik tai galiu sakyti, kad pritariu jiems. Ačiū. Ačiū. Sakot, nebuvo komplimentų. Visko buvo. Gerai, bandau atsakyti. Tai pirmiausia, tai tikrai
buvo daug individualių konsultacijų. Ir žmonės atėję seniūnyje, buvo tiesiog Kapčiamiesčio seniūnyje buvo įrengtas konsultacijų tas toksai štabas ir dalyvavo ne tik viceministras, ne tik ministerijos darbuotojai, bet ir nepriklausomas turto vertintojas, kad tiesiog galėtų aplinkosaugininkai, kad galėtų tiesiog plačiai atsakyti klausimus. Ir dažniausiai konsultacijų metu žmonės atsakymus gaudavo, jie suprasdavo ir supranta po šiai dienai, bet visgi tema tikrai yra jautri. Jinai jautri ir tą reikia pripažinti ir mes tą suprantame. Tai tada atsiranda, pasikalbėjus jau visai kitoje aplinkoje, toje, sakykime, gal mažiau draugiškoje aplinkoje. Žmonės tikrai būna, taip pastumėti galbūt ir pasirašyti ne visai tą, ką jie norėtų pasirašyti ir panašiai, nes tiesiog manipuliuojama emocijomis. Taip jau dėja yra. Atsakant į jūsų klausimą dėl turto nuvertėjimo, tai mes, kadangi turtas bus vertinamas nepriklausomo turto vertintojo, mes dėsime kriterijų, kad poligonas neįtakotų turto kainos. Ta prasme, kad tai tos turto vertintojas neturi kreipti dėmesio į tai, kad yra įsteigiamas poligonas ar mokomoji teritorija ar kažkokia tai ribojama atsiranda. O vertinti taip, kad ta būtų sodyba parduodama visiškai rinkos sąlygomis. Tai reiškia, tada mes to tokio turto nuvertėjimo dėl infrastruktūros atsiradimo neturime turėti. Klausimas dėl vienodumo sumų. Aš lygiai taip pat tokią diskusiją mes ministerijoje turėjom su teisininkais, nes tarsi ir atrodytų, kad sodyba ir vienoje pusėje ir kitoje pusėje yra sodyba. Tačiau mes iš bendruomenės girdėjome lūkestį ir norą, kad tos 13 sodybų jos neturi teisės spręsti, nes tiesiog yra pavojinga vieta, šaudyklos ir ten dėja mes nieko pakeisti negalime. Visgi 77 sodybos, iš kurių didžioji dalis yra prie pat upės, prie pat vandens, kur mes nei mums trukdo, nei iš esmės mes turėtume trukdyti jiems. Tai tada buvo lūkestis įsivertinti, kaip seksis sugyventi tiesiog po toj teritorijai su kariuomenė. Tam yra skiriami 5 metai. 5 metus sodybos savininkai galės vertinti per eilę pratybų, kaip jiems sekasi, kaip jiems ten patinka triukšmas, netriukšmas, įvairius kriterijus. Todėl, kadangi atsiranda jiem galimybė rinktis, teisininkai, matydami tą tokį, išlaikant protingumo kriterijų ir lygiavertiškumo kriterijų, pasiūlė būtent 25 000 kompensacinę sumą po jau turto įvertinimo. Kadangi 13 sodybų neturi teisės pasirinkti ir nuo įstatymo įsigaliojimo datos registrų centre keičiasi sodybų savininkai, jiem tada normali kompensacija tai yra 50 keli tūkstančiai prie jų turto vertės. Kodėl tokios sumos? Todėl, kad irgi įvertinant preliminariai galimybę įsigyti panašų turtą panašioje savivaldybėje. Atliepiant būtent tos pačios bendruomenės klausimus, poreikius, lūkesčius, kuriuos mes girdėjome kiekvieno susitikimo metu. Todėl ir važiavome į tos susitikimus. Dabar dėl turto keitimo turtu. Aš tikrai pamenu tą klausimą ir jis yra, kaip ir logiškas, tačiau mes tada turėsime labai ilgus biurokratinius procesus. Šiai dienai Lietuvoje dar yra nekilnojamo turto grąžinimo procesas. Nuo nusavinto turto, sovietmečių, mes vis dar jį grąžinam, tai 36 metų. Tai yra labai ilgas biurokratinis procesas. Tada prasidės klausimas, ar mano miškas, kurį aš turėjau, lygiavertis tam, kurį man siūlo. Ir jeigu man tas nepatinka, o kas tada? Taip, kad niekas neturi noro labai, erzinti elementariai žmonių. Todėl yra siūlomas lygiai taip pat adekvatus finansinis mechanizmas, reiškia rinkos vertę nupirkti turtą. Buvo konstatuota, kad žmonės norės nusipirkti miško kitoje vietoje. Tam yra irgi sukurtas kompensacinis mechanizmas atliepti to mėnesio ar 2 mėnesių išlaidas, kurios bus patiriamos naujo turto į paiešką. Truputį įsiterpsiu. Nupirkti mišką yra baisiai sudėtinga procedūra. Žmogus negalės tiesiog nupirkti to miško. Tai jeigu jam keistume, tai tikrai atsitiktų tas daug paprasčiau, nes čia, ką minėjote, kad dar yra negrąžinta, tai negrąžinta, čia kalbam apie Vilniaus regioną ir ten iki 300 žmonių. O čia jau atsiranda 70 ar 100 žmonių naujų. Tai tik tai jiem ir tik tai tame rajone
toje savivaldybėje mūsų siūlymas ir yra keisti tą turtą, kad nebūtų jo kilnojimo kur nors tolyn. Pastudijuokim tą projektą. Taip, mes apie tai diskutuoti galim ir tada reikės, dabar tiksliai nepasakysiu, ar 1,5 tūkstančio, ar kiek projektavimo vienetų. Irgi. Nes, tiesiog, jeigu valstybinis miškas yra valstybinis, reikia sudalinti sklipais. Mes, tokią diskusiją turėjome. Pagrindinis tikslas ir pagrindinė mūsų baime, kad mes pažadėsime jums, kad iš jūsų šiandien paimam, o kada jūs gausite, mes nežinom. Nes net ne nuo ministerijos priklauso, o nuo visų kitų tarnybų, procesų ir taip toliau. Ir tada tarsi atrodys, kad mes neišpildom žmonių lūkesčių, žmonės pradės erzintis ir taip toliau. Kai yra pervedami pinigai, atsiprašom, kiekvienas tada turės, gal jis nebenorės to miško pirkti, gal jis persigalvos. O jis jau finansus turės ir galės pats spręsti. Emocija, kai pinigai bus sąskaitoje, emocija gali ir pasikeisti, taip kad čia. Vitalijus dar. Keletą atsakymų turiu į jūsų tą diskusiją. Tarp sesiniam laikotarpį, matydamas šios klausimus ir girdėdamas šios klausimus, aš kreipiausi į Seimo parlamentinių tyrimų departamentą ir paprašiau paanalizuoti tarptautinę praktiką žemės paėmimo valstybės reikmėm, objektų paėmimo valstybės reikmėm, ar galima nuomuoti, ar galima sudaryti ilgalaikius susitarimus, tai ministrė rekomenduoju jūsų komandai paskaityti šitą parlamentinių tyrimų departamento atliktą išsamų darbą, analizuojant kitų valstybių patirtį. Ten ir ministrų įsakymų, ir vyriausybės nutarimų kontekste pasisakyta labai išsamei, prieš 2 savaitės baigtas tyrimas, tai tiesiog rekomendacija. Aš tikrai ministerijos komanda analizuoja ir ne vien mes užsidarę kažkokiam burbulėtą sprendžiam. Parlamentinių tyrimų departamentas atliko, jūs tiesiog paskaitykite. Pasiskaitysim. Dabar aš lygiai taip pat kalbu ir su Latvijais, Estais, jie lygiai taip pat turi iššūkius dėl nekilnojamo turto paėmimo ir visų kitų tų, sakykime, situacijų. Tik tai noriu pažymėti, kad mokomojoje teritorijoje žmonės turintys miškus, jie gali juos ir turėti. Čia jau yra jų apsisprendimo visiškai teisė ir lygiai taip pat vykdyti ūkinę veiklą, kaip vykdo iki šiol. Ministrė. Čia ne apie tai užnekam, čia mes šnekam apie kitą įstatymą. Dėkui už jūsų atsakymus, laikas mūsų jau baigėsi. Ačiū už dalyvavimą. Man norėtųsi tiesiog reziumuojant palinkėti, kad visgi daugiau būtų atsakomybės koalicijos formate už gynybos klausimus, nes tuo metu, kai įstatymo projektai jau ateis į Seimo salę ir bus laikas balsuoti, bus šiek tiek per vėlu. Žala paprastai ir nepasitikėjimas yra sukeliami viešose diskusijose iki tol. Ir tą žalą ištaisyti dabar jau bent jau tiek pat energijos pareikalaujantis darbas, kaip ir pačius projektus atnešti. Tai norėtųsi daugiau dėmesio tam ir arba reikia konstatuoti, kad mažumos vyriausybė yra gynybos klausimais jau likusi tik tai, arba kažkaip jūsų darbas matyti yra įtikinti, kad koalicijos partneriai kiekvieną progą nekištų kojos tose projektuose, kurie yra valstybiškai labai labai svarbus. Ačiū, gerbiama pirmininkė, už galimybę sudalyvauti jūsų frakcijoje. Tikrai matau, kad liberalai vertina, supranta valstybės saugumą. Ta gerbiu ir džiaugiuosi tuo. Dėl žalos darimo, tai, jau kas, bet aš asmeniniu kailiu patyriau, ką reiškia interpretacijos viešoje erdvėje, kai dar nesi nei ministras, nei niekas, tai tiesiog tokią situaciją mes Lietuvoje turime ir iš apžvalgininkų, ir iš politikų, ir aš norėčiau, kad tai keistųsi, visgi diskusijos viešoje erdvėje vyksta. Kviečiu liberalus palaikyti statymą, tikiuosi, kad diskusijose mes rasime sutarimą ir bendrus sprendimus. Ir lygiai taip pat tikiuosi, kad valdančioji dauguma kartu su opozicija bendrai vieningai balsuos ir ras teisingus sprendimus. Žiūrėsim, kaip balsavimas ateis.